Čia mano tėvai, čia tėvelis tik iš Vorkutos grįžęs, o čia Henriko tėvai. Aha, dabar toliau. Henrikui 70, aš universitetą baigiau, o čia mūsų mergaitė, vienturtė. Vat tokia buvo mokykla. Būdavo pareina iš mokyklos ir sako, mamytė, mokytoja ir vėl liepia fotografiją, mane vėl į garbės lentą. Pirmūnė buvo. Aha. O čia anūkė. Va, anūkė. O čia kai duktė gavo apdovanojimą, kai jai ordiną prisegė. Tada buvo prezidentas Paksas. Aha. O čia visi portretai, tai yra Jeronimo Čiuplio. Ir jinai atsinešė va šitą paveikslą, tą natiurmortą, ir pasakė, kad filmas, kuris man asmeniškai geriausiai patiks, aš padovanosiu šitą vat laukinių gėlių natiurmortą. Ir vat sutapo jos požiūris su žiūri. Turbūt šitą Sokolnikaitė, ne, Janina? Janina. Ir čia yra Vasiliūtė. O šitas kas toks? Paulauskas, Šeškumockus, Žebriūnas. Ten to, šitas turbūt neaišku, kas ten moteriškė, turbūt išmasuotas. Jo, Marytė? Gal? Nežiūriu, ten reikėtų. Tai atnešiu, kad... Didintuvą. Henrikai, prašau, ką tu nori tokį? Kas ten tupila? Kažkoks vai. Nes labai panašus, kai aš pažinojau Šekštelį. Bendrai panašus. Saulius, jie dar Saulių vardą prašė, Saulius Šekštelį. Saulius Šekštelį. Nu ir ten turbūt šitą... Česė čia turbūt, ne? Taip. Administratorė buvo, aš nežinau. Aš prie to filmo nedirbau, tai aš tikrai nežinau, ne. Negaliu pasakyti. Nežinau, tikrai nežinau, kas čia ne. Ne, nepavyko. Toliau. Nepavyko. A čia pradėti nuo pat gimimo? Jo, nuo pat gimimo, nes visa labai įdomi istorija jūsų. Ir tėvai, ir seneliai. Gimęs Kaune 1932 metais. O šitą ir iš karto tėvai išvažiavo į Šiaulius, nes tėvas dirbo Šiauliuose. Ir augau Šiauliuose ir karo metais gyvenau Šiauliuose. Bombarduojant Šiaulius, rusai kai bombardavo 3 naktis iš eilės, tai buvo subombarduotas mūsų namas ir likom su mama kaip stojom. O tėvukas tiesa mirė 42 metais, karo metais, nes buvo per Pirmą pasaulinį karą sužeistas ir skeveldra krūtinėje buvo. Ir matyt, kaip paskui gydytojai sakė, lyg tai pajudėjo ir palėtė širdį, širdies rytį buvo. Tas skeveldra ir staiga mirė. Mamos pavardė Fredaitė. Tėvas Fredas, kiek man yra pasakojęs ir mama, ką žinojo, ir pusbrolis, kadangi pusbrolis daug vyresnis už mane buvo, ir dėdukas gyveno su babutė pas juos. Ir kad Fred, net yra dokumentus turiu, ne Fredas, bet Fred pavardė, švedas. Jo tėvų tėvai, lyg tai, kiek nežinau čia tos istorijos, ar neteisinga, ar ne, lyg 15 amžiui, švedas pirklys turtingas, turėjo 4 sūnus. Ir kada jau buvo šitą senas, nutarė visą turtą padalyti sūnums. O kadangi jis buvo prekybininkas, prekiavo ir su Rusija, su Vokietija, visur, tai jis
išvažinėjęs tos kraštus, tai jis kiekvieną sūnų nepaliko Švedijai, vienas tik liko jauniausias, o šitą vieną Kaune, o Kaune nupirko kada žemės ir ta aukštoji žemoji Freda, kiek yra man bent taip sakė, vat nuo jo pavardės nuo Fredo. Bet 30 metais tas Fredas dar buvo jau, tai yra mano senelio tėvai, buvo dar turtingi ir jie kur tai senamiestį turėjo labai daug namų, tai aišku 400 metais viskas buvo konfiskuota ir net nežinau paskui kada ir kaip jie ten mirė. O senelis, šitą jau mamos tėvas, kadangi jo tėvai ilgai vaikų neturėjo ir labai tikintis buvo, mama davė įžadus, kad jeigu gimtų sūnus, tai būtinai turi būti kunigu. O jeigu dukra, nu tai jau. Ir vad gimė sūnus, vienintelis ir buvo, reiškia, nuo vaikystės jam sakoma, kad būsi kunigu. Tai jis jau baigęs ten visus mokslus, buvo į kunigų seminariją priimtas, bet kadangi jis pats jau nuo pat pirmų dienų seminarijai nenorėjo būti kunigu, tai vietoj jis daugiausiai mokėsi kalbų. Mokėjo tikrai 8 kalbas. Bet tėvai, ir jis tiesa prieš išventinimą pabėgo, ir tėvai jo atsižadėjo, ir tada tą visą savo turtą, kiek turėjo, užrašė ten bažnyčiom, kunigų seminarijai. Tai vat nežinau, čia gal kunigų seminarijoje yra išlikę kokie tai dokumentai ir kur ruošiausi keletą kartų vis užėjti ten pasiteirauti, ar įmanoma sužinoti, ar iš tiesų taip. Čia dėdė? Prašau? Jisai dėdė jums? Ne, nu tai senelis. Ai, senelis. Kai Šiauliuose subombardavo mūsų namą, o teta gyveno Kaune, tarp kitų Maironio namuose su bobute, jau dedukas buvo miręs, ir ją išvežė į Sibirą. Ir viską, kas buvo namuose, buvo konfiskuota, ir bobutė, ne bobutė, o pusbrolis iš Kauno atvažiavo, mūsų rado Šiauliuose, ten buvom prisiglaudę pas tokius pažįstamus vienam kambarėlį. Ir pasakė, kad vat, teta išvežta į Sibirą, o bobutė likus, viskas konfiskuota, miegant nuogų grindų, kad būtų gerai, kad mes jau atvažiuotumėm. Nu, kadangi mes irgi likę, kaip stovim su lagaminėliu tokiu, atvažiavom į Kauną, tai vat ir Kaune prasidėjo. O šitą, kadangi ir tiesa Kaune, paskui mama sunkiai susirgo, ją paguldė į ligoninę, tada buvo kortelių sistema. Ir šitą reikėjo net ir vaistus pačiam pirkti. O bobutė senagi nedirbo, jokių lėšų neturėjom. Ir man reikėjo kažkur tai ieškotis kažkokio tai darbo. Dar vaikystėje, aš kada baigiau pirmą skyrių, man dėdė padovanojo tokį vaikišką fotoaparatą. Ir nuo tada pradėjau fotografuoti, jau po 1-2 skyriaus. O Šiauliuose pavardė įstrigo fotografas, paskui jo sūnus nedirbo fotografu 1 metus kino studijai. Tai kadangi jį pažinojo, tai jis nusivesdavo pas tėvą, leisdavo išryškinti juostas, atsispausdinti. Tai vat su fotografija šiek tiek buvau susipažinęs, o pusbrolis mano daug vyresnis pažinojo Tado Balsį. O Tadas Balsysgi Kauno kino kronikai buvo garso operatorium. Tai vat jis su Balsiu pakalbėjo, kad mane galėtų priimti vat į kino kroniką.
Ir vat mane atvedė. Tada direktorium buvo toks režisierius Kravčinovskis. Jis mane iškampantinėjo, kodėl to dar net neturiu 14 metų, o noriu dirbti. Tai pasakiau, kokia padėtis, kad mama ligoninėje, bobutė sena, lėšų jokių, kortelių sistema, net nėra iš ko išpirkti maisto. Ir jis mane iš karto priėmė, kino studijai užrašė mokiniu. Kuriais metais? Tai buvo 46 metų, balandžio mėnesio 1 dieną. Tai paskui juokavau, kad nežinau, kas ką prigavo. Ar aš kino studiją, ar kino studiją man. Įsidarbinot kino studijai. Kino studijai. Tai vat mane priėmė mokiniu ir kad susipažinti su darbu, reikėjo kiekvienam, o tarp kitko Kaune, Kauno kino kronikoje, tuo metu, kiek aš taip suskaičiavau, tais metais buvo 34 darbuotojai, su valytojai, su kiemsargiu ir su pečkuriu. Kiekvienas darbuotojas buvo visi, kurie tarpukarį buvo susijęs su kinu, kažkur tai dirbo ten įvairiuose kino studijose, laboratorijose. Tai buvo tokie Česlavas Krasauskas, kuris vat Kaune ir filmuodavo, jis ir operatorius buvo šitą geras. Ir pats ryškindavo, pats montuodavo, pats kopijuodavo. Net kino kronikoje buvo tokie Vladas Buivydas, Česlavas Krasauskas, Stasys Bubelis, kurie po 3 pareigas net. Su Tadu Balsiu Stasys Bubelis gamino užrašymo aparatūrą, net nebuvo. Tada žinau, kai Marytė filmavo, atvažiavo iš Maskvos garso operatoriai ir stebėjosi, kad ta kino užrašymo garso aparatūra veikia. Kaip, kad patys padarėt, jie tiesiog stebėjosi. Vat. Dabar šitą Česlavas Krasauskas net irgi laboratorijai kopijavimo aparatą pagamino. Vladas Buivydas ir jo žmona Buivydienė buvo dailininkė, pagamino staklės, titrus filmuodavo, bet kartu remontuodavo ir aparatūrą. Jisai vienu žodžiu, kad turėjo po 3-4 pareigas, bet praktiškai tai buvo vienas. Ir buvo atlyginimas tai vienas, o net studijai buvo taip, kad kai pagamindavo kino žurnalą, veždavo į Vilnių, ministerijai priduodavo ir tada ministerija išskirdavo kokias tai lėšas, pinigus, kad studija turėtų. Tai atvažiuodavo direktorius ir sakydavo, ką darom. Ar moko atlyginimus, arba po dalį atlyginimo, nes nėra juostos, nėra ko filmuoti, o tuo metu Kaune Laisvės alėjai buvo Komiso parduotuvė, į kurią papuldavo daug kas iš Vokietijos atvežtų trofėjų. Net kino juostas galėjo įvairiausias vokiškos nusipirkti. Net buvo kino aparatai, vienu žodžiu, kad ir fotoaparatai, buvo labai daug tam Komise. Ir va daug ką tada už lėšas, tada galima buvo už grynus pinigus, reiškia, pirkti. Ir studija daug ką, tai yra kronika, įsigijo. Ir filmavimo aparatūros, nors Uzdonas ten, ir Vainelavičius buvo atidavęs savo aparatą, kurį turėjo. Man atrodo, kino muziejų dar yra likę turbūt jų. Jisai lyg tai filmavo Edermano kažko. Buvo Kinamo tokia, šitą 15 metrų juostas į kasetę tilpdavo mažytę rankinę kamerą. Aimo, tai čia amerikiečių buvo, paskui buvo šitas Debriel, tai
iš Maskvos buvo gauta, bet jau tokiam stovi, kad paskui vat Krasauskas, Buivydas ir Bubelis praktiškai prigamino ir detalės, ir iš gabalėlių surinko, ir su ją buvo vienintelė sinchroninė kamera, su kuria buvo filmuojama net ir dainų šventės pirmosios, pirmoji, antroji dainų šventė, vat. Net yra nuotraukos išlikusios, vat, iš tų laikų. Aš žinau, kad Vainilavičius sakė, kad jis su Ederman kamera kažkokią filmuoja. Turėjo jis, nes jis buvo baigęs Berlyne operatorių kursus ir turėjo diplomą. Ir Vainilavičiusgi filmavo Dariaus Irgirėno po žūties, pats pirmasis prisistatė, kadangi turėjo diplomą operatoriaus vokiečių kalba, tai Vokietijoje jis nerodė paso lietuvišką, o rodė šitą diplomą ir jį leido ir jis filmavo šitą žūties vietą. Kai buvo Ignas Pikturna, tai buvo išsiuntęs į Maskvą, buvo tokie kursai filmavimo technikos. Tada pradėjo jau Kinapas gaminti filmavimo techniką ir tie kursai buvo tada atvažiavę ir iš Čekoslovakijos, iš Bulgarijos, kadangi aparatūrą jie pirkdavo Maskvoje. Ir vat, tuose kursuose buvo apmokami tokie, vat, kaip su jie elgtis, kaip jie remontuoti. Tai vat buvau baigęs tos kursus tokius. Ir po to grįžęs, tai jau mane filmavimo technikos mechaniku paskyrė. O kai iš Kauno pervažiavo į Vilnių, Kauno kino kroniką, tai Buivydas ir Krasauskas, ten kiti visi nevažiavo, kadangi jie Kaune buvo įsikūrę, turėjo savo namus, o pervažiavus į Vilnių nebuvo kur gyventi. Tai iš Kauno labai mažai kas tik tai su Kauno kino kronika pervažiavo. Čia kuriais metais? Tai buvo 49 metai. Kas direktorius pervažiavęs buvo? Ignas Pikturna. Nu, jis buvo, kada baigė partinę mokyklą, buvo paskirtas kino kronikos direktorium. Nors prieš tai daug buvo direktorium, ten buvo ir Talpa toks atvažiavęs, jis dirbo kur tai šitą Azijos kino studijai kokiai, tai net negaliu pasakyti kokiai, bet jis trumpai buvo. Paskui Čergašvilis buvo toks iš Gruzijos. Nu, žodžiu, labai daug keitėsi direktorių, kol paskirtas buvo Pikturna. Jau Vilnius paskyrė. Nu ir tada po truputį pradėjo stotis ant kojų Vilniuje kino studija. Birutės gatvėje. Birutės gatvėje. Tai vaidybiniai prasidėjo šitą 56 metais, kada buvo šitą, kol pradžioje Auksinės būrės buvo pavadinimas, paskui kol nevėlų. Va, tai pirmas filmas, kuris buvo praktiškai Lietuvos kino studijai filmuotas. Nes Marytė, taigi buvo mūsų filmo, ten tik aktoriai buvo, o tiesa prieš tai Tiltas buvo, nu tai ten Mockus antru liktai operatorium buvo. Nu, Vilniui pradėjo, Mockusgi atėjo į kino studiją dirbti. Ar net asistentų anksčiau, kol Kaune buvo Kauno kino kronika, dabar tiksliai dabar bijau pasakyti. Galima būtų pažiūrėti aprašymuose. Karjera ir prasidėjo nuo to, kad pradžioj mokinį, o šitą, kai priėmė mokinių, tai reikėjo kiekvienam skyriui, kiekvienam ceche po keletą mėnesių susipažinti su visą tą technologiją. Ir Kaune buvo priimtas va toks, kad ateina, jeigu naujas darbuotojas, reiškia, jį priimdavo susipažinimui, kad pereitų visus skyrius, visus cechus,
kad susipažintų su kino tą virtuvę technologiją ir paskui pasakydavo, kur jau nori dirbti. Taip pat Algis Šimkus atėjogi Kaune, irgi perėjo visus skyrius, tai pradžioj norėjo būti asistentų, dirbo pas Tarošą asistentų, o paskui su Buivydu pradėjo, kadangi ruošėsi jau studiją važiuoti į Vilnių, o Buivydas sakė, kad nevažiuos, tai paruošė Šimkų šitą titrų filmavimo operatorių. Tarp kitko, Buivydo žmona Kaune kino kronikai buvo kaip dailininkė. Titrus raidės pjaustydavo, rinkdavo titrus. Buivydas filmuodavo titrus, remontuodavo kameras. Buivydinė dar buvo režisieriaus asistentė, kartu ir montuodavo. Taip, kad tokie universalūs žmonės buvo. Ir montažas, taigi, paskui tik tai gavom tokią nurašytą moviolą vadinamą montažui. O tai buvo paprasti stalai, su ranka sukomi, su padidinimo stiklo žiūrima, skaičiuojami kadrai, kiek reikia įklijuoti, kad būtų epizodas, išsamus pagal tą epizodą. Skaičiuodavo, kiek reikia žodžių tekstui, rašydavo tekstą. Paskui, kai sumontuodavo, kviesdavo šitą kompozitorių Kuprevičių su chronometru peržiūrėdavo visus siužetus, susirašydavo, rašydavo gaidas, sukviesdavo orkestrėlį ir kada grodavo ir rašydavo jau muziką. Šitą tai būdavo mums koncertai, mes tyliai ateidavom į salę, atsisėsdavom ir klausydavomės. Ir dar Kuprevičius ir studiją pervažiavus į Vilnių atvažiuodavo irgi taip pat. Bet jau Vilniui surinkdavo šitą orkestrėlį tokį ir rašydavo muziką. Ir rašydavo su Tado, tai Viktoras, ir Tado Balsio pagaminta užrašymo aparatūra, nes magnetinės juostų tadagi nebuvo. Rašydavo tiesiog į kiną juostągi. O kaip tekstus įrašydavo? Irgi pagal sekundometrą? Taip, pagal laiką, kiek šitą, koks siužetas, kokie ilgi, kokie planai. Ir pagal tą rašydavo tekstą. Tai jau šansų pataikyti ant veido beveik jokio. Paskui taip įgūdė buvo įgarsinant, kad sugebėdavo pataikyti. Buvau vienas, tik tai daugiau nebuvo, paskui Rubaževičių priėmė, jau tada pradėjo plėstis cechas, kadangi aparatūra jau pradėdavo skirti Maskva, daugėjo. Ir taip iki kariuomenės dirbau šitam skyriui filmavimo technikos. O paskui 4 metus tarnavau armijai, tolimuose rytuose, aviacijai. Kadangi prieš tai buvau baigęs Kaune, tada ruošdavo kariuomeniai šitą kareivius, tai buvau šitą aviacijos, lėktuvų šitą filmavimo, ten aparatūros priežiūra. Tokia, nes lėktuvose buvo įmontuota filmavimo kameros, kur dideliu greičiu filmuodavo, kai šaudo. Taip pat tokia aparatūra buvau net įsisavinęs. Aš tai ir buvau į karo aviaciją paimtas. Ir pradžioje į karo mokyklą į Fergano slėnį nuvežė. Bet kai mes sužinojom, tai Stalino laikais buvo, taigi 52 metai,
sužinojom, kad baigus šitą mokyklą karininko laipsnį suteikė. Tada mes tyliai ramiai, kai sužinojom, pradėjom, kad mes suprantam, blogai mokam rusišką kalbą, nesimokam. Nu, tai čia jau daugiausia lietuviai tokie buvom. Tai mus ten tampė pradžioje, gazdino. Paskui 3 mėnesius kasė marikus nuo Ferganos kalnų, kur drėkinami vynogynai buvo. Ir tada išsiuntė į tolimuosius rytus į Chabarovską, o tenai į šoferių mokyklą. Na, tai vėl specialybę įsigijau. Ir iki šių dienų dar turėjau, ir turiu teisės. To 52, ne 3 metų baigimo tos. Po kariuomenės į Lietuvos kino studiją. Taip. Kas toliau? Nu ir pradėjau šitą su filmavimo aparatūragi, šitą tie pirmieji filmai buvo filmuojami. Tai va šitą Auksinės būrės, aptarnaudavau tą kino filmavimo techniką, paskui Žydrasis horizontas, Vytauto Mikalausko filme. Nu, po to pradėjau dirbti asistentu operatoriaus, nes pats jau norėdavau. Tarp kitko, net ir pafilmuoti tekdavo, šitą filmuodavau, esu nufilmavęs net pirmą dainų šventę, buvau Uzdonas paskirtas operatorium ir su šitą pirmą sinchroninę kamerą Super Parvo atvažiavom į Vilnių filmuoti tą dainų šventę, o Uzdonas pasičiupo kamerą ir išbėgo filmuoti po aikštę. Ir šitą Maciulevičius režisierius buvo, nuklausyk, sako, reikiagi filmuoti sinchronizuos kadrus. Nu tai sakau, gerai, filmuosiu tada aš. Ir va tie pirmieji kadrai buvo mano nufilmuoti, nors titruose buvo Uzdonas. Nors tarp kitko, Kaune, Kauno kino kronikai būdavo, čia iškia toks vat sutarimas, daleiskim, siužetą žurnalui nufilmuoti arba visą net žurnalą nufilmuoti Uzdonuje. Bet kadangi visą nufilmuoti yra sunku, tai Uzdonas kviesdavosi kitus operatorius, nu tai yra sutardavo, kas filmuoja stambius planus, kas filmuoja bendrą planą. Ir kartais net man tekdavo su šitą kinamo kamerą trumpą bendrus planus pafilmuoti, Uzdonas leisdavo. O paskui titruose būdavo tik viena pavardė Uzdona. Nesvarbu, kad filmuodavo ten ir Poičenko, ir Sokolovas, buvo kiti. Paskui kitą žurnalą darydavo, kitas operatorius, tai kiti jam padėdavo. Ir buvo tokia be galo draugiška šeimyninė atmosfera Kauno kino kronikoje. Kada reikėdavo, tai sutikdavo bet ką daryti. Net buvo labai mažai apšvietimo aparatūros. Tai gal pusę metų patys visi susėdę gamindavom apšvietimo kokią aparatūrą. Iš trofėjinio sandėlio aerodromo buvom gavę šitą didelių apšvietimo lempų. Kilovato, net 2 kilovatų. Tai buvo sugalvota ten Krasauskas, Buivydas, Bubelis sugalvojo, kaip padaryti prožektorius. Tai buvo ištampuotas tokias aliumininės lėkštės, pjaustėm veidrodžių stiklelius trikampiais ir rišom vėlutėm prie tų bliūdų. Ir ten įmontuodavo tas lempas ir buvo ta apšvietimo aparatūra. Tai žinau irgi, kad kai Marytė filmavo, tai apšvietėjai stebėjosi, kad tokie geri lengvi prožektoriai, nes tadagi buvo tie dygai vežami, taigi jos sunku buvo pakelti vienam. Taip, kad daug aparatūros pačios buvo pasigaminta pačių. Taip, mechanikas baigėsi, atsirado operatorius. Ne, tai pradžioj asistento
Tarp kitko, vat, tada dar asistentai nedindavos filmavimo technikos ceche. Aš domėjausi povandeniniu sportu ir pagaminau povandeninę kino kamerą. Ir su ja buvau nufilmavęs ne vieną siužetą, net už kurį esu gavęs ir diplomą festivalį. Ir Nu, susidomėjęs taip po truputį žmogus amfibija. prasidėjo filmavimai. Ir asistentų tada perėjau dirbti. Ir kada buvo filmuojamas Afrikoje, Klaipėdos žvejai pirmą kartą plaukė žvejot į šitą prie Afrikos krantų, į Gvinėjos įlanką. Tai operatorius buvo Hankajanas ir jis leido Maskva tada keletą žmonių paimti. Tai vat prie to tam filme buvo Putilovas, pradėjo, jis asistentų buvo Hankajana. Mane paėmė aš ir su magnetofonu ir garso operatorium, ir apšvietėjas, ir mechanikas. Ir prižiūrėjau tą aparatūrą, nes labai sudėtinga tokiose sąlygose buvo, kadangi ten 100% drėgmė, tai juosta, jeigu negerai padėta kur nors, iš karto sudrėkdavo ir plėmai, kadangi spalvotas filmas buvo, spalvoti plėmai darydavosi. Tai buvom Kaune gavę iš gamyklos tokio silikagėlio, kuris sugeria labai drėgmę. Ir buvom prisigaminę tokių specialių dėžių, kur juostą laikydavom. O nufilmuotą iš karto dėdavom silikagėlį ir užlituodavom, kad nepapultų jokio netiek oro. Kai su Hankajanu jau dirbau jo asistentu pradžioj, paskui Hankajanas išvažiavo į Maskvą, tai studijai labai daug buvo užsakovinių filmų. Operatoriai, kurie baigė, nenoriu sakyti pavardžių, baigė institutus, nelabai norėjo tos filmus daryti, net tai sakė, yra chaltūra. O tarp kitko, tie užsakominiai filmai studijai duodavo labai didelę naudą, nes užsakovas pilnaigi finansuodavo už visą techniką, už juostą, atlyginimus. Ir jeigu šitą sąžiningai dirbant, galima buvo labai daug sutaupyti. O sutaupyti tie pinigai pereidavo į dokumentiką arba meniniam filmam. Tai pati studija stengiasi kuo daugiau, nes Maskva leido gaminti tokius užsakovinius filmus. Tai man pradžioj ir kaip asistentui leido filmuoti kelius filmus, o paskui jau po kelių filmų gavau ir kategoriją. Ir nufilmuota, mano kiek yra, 34 ir 5 filmai. Ir daugiausia žemės ūkio tematika. Ir labai kiekvienais metais vykdavo Tarybų sąjungoje žemės ūkio filmų festivaliai. Visos Tarybų sąjungos kino studijai pristatydavo po vieną arba 2 filmus. Ir 14 beveik tokių filmų visi kiekvienais beveik metais gaudavo premijas, arba 1 vietą, arba 2 tie filmai. Kažkodėl žiūri sakydavo, kad lietuviški dokumentiniai tie užsakoviniai filmai yra labai gerai ir kokybiškai pagaminti. Tiesa, čia didelis nuopelnas yra Lozoraičio, nes Lozoraitisgi neskirdavo, ar tai meninis, ar dokumentinis filmas, ar užsakominis, turi būti labai aukštoj kokybei. Ir jam reikėdavo net medžiagą rodyti filmuotą. Ir jis pasakydavo, ką reikėdavo dar papildomai pafilmuoti, kaip reikėdavo sumontuoti. Ir tarp kitko, patį pirmą filmą, kurį aš gavau, tai Kova su piktžolėm. Nežinau kodėl, man nieko neskiria, nei asistento,
Jie nieko absoliučiai, vienintelė mašina ir vairuotoja. Ir pasakė dokumentikoje, kad pasiėmė filmuoti, nu tai ir parodė, ar gali. Tai va šitą filmą buvo ir pats ir direktorius, administratorius, ir apšvietėjas, ir operatorius, ir vienu žodžiu vienas, jį nufilmavau šitą filmą ir vieną sumontavau, tarp kitko jį. Vat. Ir paskui tik garsinant, jau Zabulis padėjo ten įgarsinti. O tarp kitą Panavičius šitam filmui rinko muziką, kad net festivalį šitą filmą žiūrint, visi klausinėjo, ką specialiai muzika buvo rašyta. Štai Panavičius taip sugebėjo parinkti muziką, kad atrodė, kad jinai specialiai tik tam siužetui tinkant. Dokumentikoje irgi buvo pasiskirstyta. Nenoriu aš minėtų pavardžių. Minėkit. Neminėsiu. Nieko, į archyvą. Neminėsiu. Vienu žodžiu, kad tie, kurie baigė, vis tik buvo atvažiavę po instituto, bet jie tikrai tų užsakomų filmų nenorėjo daryti. Bet, kartais, kai nebūdavo jau jokio darbo jau studijai tenai, kadangi jau buvo kolektyvas didelis, aš dabar bijau pasakyti, man atrodo, studijai net 800 ir daugiau net darbuotojai jau buvo. Ar net iki 1000 buvo kažkas tai dėjo. Tai kad būdavo, kad tų sakonių filmų pradžiai, kada jau metų pradžioj būdavo, maždaug žinomi, kokie filmai bus, reiškia, būdavo išsiskirstomi. Kiek sukviesdavo dokumentikoje ten, ypatingai Sasnovskis gerai tvarkėsi. Jisai sukviesdavo visus ir sakydavo, yra tokia tematika filmai. Kiek tai jų. Dabar kas, kuris, kokį norėtumėt daryti. Ir tada, aišku, dokumentinius visi pasiskirstydavo dokumentininkai, o kas likdavo jau, kurie darė užsakovinius, tai darė Putilovas, aš, paskui kas ten dar, jau, kai neturėdavau kokių darbų, tai imdavausi ir kiti. Ir Pečiūra yra sakęs, kad yra pafilmavęs keletą. Tai net būdavo, kad jau Sasnovskis priversdavo net kokius 3 filmus per metus padaryti šitą. Tai kad būdavo, aš jau susiruošiu, kad vieną darau, kartais kitam pafilmuoju jau filmų, jeigu panašus epizodai kur nors, kad jau paskui lengviau būtų. Ir parašydavo tos režisūrinius scenarius, kad būdavo ateidavo jau net ir šitą iš meninių filmų režisieriai prašydavo, klausyk, neturiu darbą. Atlyginimo nebagaunu, nes jau praėjo tas šitą finansuojamas periodas, gal gali kokį filmą man duoti, aš padaryčiau. Ir perleisdavau, aišku. Ne vieną filmą taip esu. Net tarp kitko apie žemės ūkį, kadangi čia muziejui lieka, tai Mikutėnas su Puipa irgi buvo gavę, jie tik buvo baigę žemės ūkio filmą, apie žemės ūkį filmą padaryti. Ir tuo laiku aš tada tas Piktžoles filmavau, o jie filmavo šitą. Buvo ypatingai lietinga vasara, lyjo beveik ištisai. Saulė pasirodavo kartais 1-2 ir vėl apsiniaukia ir lyja. O kadangi aš vienas buvau ir vairuotoja tokį buvau gavęs, kuris į valandas nežiūrėjo, nes paprastai kino studijai būdavo vairuotojai, savo valandas atidirbau, viskas. Ir išvažiuoja. O Otanas buvo, ir mes su juo dviese, kadangi filmavimai buvo Klaipėdos rajone daugiausia, tai gyvenom Palangoje dviese, vienam kambarį su juo. Tai net mane jis vis lanksti 6 valandą, net 5 kartais. Jau šviesėja, dangus giedras, klausy, gali būti saulė. Kelkis greičiau, važiuojam,
filmuoti. Mane tempdavo vairuotojas. Ir mes nuvažiuodavom ir visą dieną, kadangi nėra kas veikti, sėdėdavom objekte, laukiam ir būdavo saulė nušvinta, nufilmuoju kokią epizodėlį ir vėl apsiniaukia, vėl lyja. Ir taip aš praktiškai nufilmuoju visą filmą su geru apšvietimu saulės. Bet, ir turėjau gana nemažai medžiagos, o šitą Puipą su Mikutėnu sėdėjo Vilniuje ir laukė saulės. Ir pralaukė visą vasarą ir buvo nufilmavę gal tik tai pusę ar kiek tai filmo. Bet, ir paskui, kadangi Puipa pamatė, kad aš filmuoju ir žinojo, kad aš tokia pat tematika, tai paprašė medžiagos. Tai sakau, ant lentynos sudėta ir šitą pasižiūrėjo, kas tinka. Tai išsirinko ir jo sumontuotą filmą nepriėmė Žemės ūkio ministerija, o jį tada paėmė į kariuomenę. Ir Sasnauskis man sako, tai tu savo baigėjai pridavėjai pataisyk tą filmą. Aš pasiėmiau žiūrėti, žiūriu, kad mano pusė filmo kadrų. Tai bet dar turėjau daug medžiagos, tai aš dar jam pridėjau, ko norėjo ministerija, sumontavau, jam pridaviau tą filmą. O titruose savo pavardės sakiau, man nerašykit, tegu, kadangi Puipa kariuomenė, jam tie šitą pastatyminiai reikalingi, tai tegu lieka titruose, jisai režisierius. Ir operatorius Mikutėnas. Galim, aš tai pažiūrėsiu, pasakysiu knygutę. Tai. Nes čia vat, šitągi turi šitą, ar ne? Taip. Tai čia vat yragi šitą... Bibliografija. Yragi tie filmai, vat, daleiskim Puipos. Aš neįtilpau į šitą knygą. Ne? Tapiną, tai čia aš jau pirmas. Bet čia irgi šitą Tapinas rašė, bet mano, kur mano yra, tai jis irgi pagalvojo, kad taip negali būti, kad aš 46 metais atėjau. Tai man atrodo, iš čia metus kitus supainiojęs yra. Taip, Puipa. Reikia padidinimo stiklą. Aš nusinešiau tenai, nieko aš surasiu kitą. Vis tik. Tai vis tik ir blogai jau ir matau. Blogiau. Pagal savo metus tikrai labai gerai atrodote ir jaučiatės. Ne, kol kas pas gydytojas neinu, vaistų nenaudoju, alkoholio nenaudoju. Jeigu. Va čia šitą Tapinas apie mane rašo, kad gimęs Kaune, Lietuvos kino studijai dirbo mokinio operatoriaus padėjėjų, tikliosios kino aparatūros meistrų mechaniku, nuo 69 metų operatorium. Tai va, apie 46 metus nerašo. Aš visada, kai gaudavo kokią kiną naują aparatūrą arba šitą priedus prie filmavimo, visokias šitą. Ir Maskvoje sužinojau, kad vienas šitą kino operatorius pats gamina įvairiausius filtrus, su kuriais galima išgauti ypatingus efektus. Visokias šitą šiaurės pašvaistę. Paskui reikia filmavimo keisti spalvas. Vat.
Tai aš buvau užsisakęs, jis pagamino komplektą tų filtrų ir tai su filtrais buvau įvairiausius eksperimentus daręs. Ir Mačiui parodžiau, jis pamatė, klausyk, duok, man bus o 300 metrų juosta maždaug prifilmuota buvo šitų įvairiausių gudrybių. Tai jis nusivežė ir apsigynė tenais kursinį darbą ir sakė, ojei, kaip sudėtinga ir net nežinojau, kad šitaip galima, reiškia, aš jam nupasakojau, kaip ką, rodžiau tos filtrus. Pirmas savarankiškas darbas, užsakovinis mokslo populiarinimo filmas Lietuvos TSR žemės ūkis. 74 metai. Tai va tas filmas. Aš atėjau 76. O tu 75? Taip. Eugenijus 75. Ustašenko. Tarp kitko tas filmas, kur šitą pats filmavai, šitą, kaip ten, žemės ūkis ir gamta. Tai aš jį dabar pasižiūrėjau, nes jis gerai žiūrisi, klausyk. Aš iš jo netgi... Tik tai jo niekur niekas nerodė. Aš panaudojau iš jo medžiagą kai kurios filmas. Jo, tai šitą, kadangi mes filmavom, pasislėpė inkognito, kad niekas nežinotų, kad tai kritikinis filmas. Ir paskui, kur mes filmavom kokiam tai paukštynę, kad ten filmavom tos visokias srutas, kur bėga į ežerą, žuvis išvirtusias, ten viską. Ir direktorius sužinojo, mus prisivijo tada kisiulę ir pinigų, tik tai, kad išmeskit, apšvieskit tą juostą, kad nemontuokit. Ir paskui jie suveikia, kad tą filmą priėmė labai gerai žemės ūkį, bet jis niekur nebuvo rodomas. Kadangi viens kitam sužinojo, kur buvo filmuota, iš karto visi tie direktoriai, vadovai, visi užspaudė Žemės ūkio ministeriją, kad būtų filmas niekur nebūtų rodomas. Bet tai buvo, atsimeni labai gerai, mes dirbom tada, reikia šitą prisiminti. Vieną dieną į savaitę, visas filmas buvo padarytas. Buvo darbo diena tik viena, išeidavo, nes kuro nebuvo. Jo, benzino. Bet viską suspėjom padaryti, dar atrodo 10 rublių premiją už šitą socialistinį lenktyniavimą. Nors, tarp kitko, ką noriu pasakyti, to filmo mes irgi labai daug sutaupėm lėšų. Taip. Ir buvo tada kino kronikoje ant sienos pakabinta, kad filmas, kuris sutaupo lėšų, komiteto leidimu, trečdalį sutaupytų lėšų, ar net pusę sutaupytų lėšų skiriama šitą grupės darbuotojam. Kadangi mes dviese buvom, tai aš parašiau tarnybinį tokį raštą, kad tarp kitko mes sutaupėm labai daug, kadangi ten buvo paskutinis filmas Žemės ūkio ministerijas ir jie prašė, kad išnaudoti visus pinigus, kiek turi, o jie turėjo kažką apie 40 000. Tada tais laikais tokiam filmui tai labai daug. Paprastai 2 dalių filmui būdavo, maksimui 28, ten 25 000. Jie prašo, paimkit visus pinigus. Aš atėjęs į gamybos skyrių, irgi plano skyrių, sakau, paimkim kaip nors. O jei ką tu, sako, mus čia paskui, ką sakys, tokią sumą pinigų negalima jokių būdų. Tai galų gale, tai aš ten jau prirašiau visokias technikos, visokių, ko te tik neliktvagenis, visokius viską, kad kuo daugiau lėšų. Ir tai sąmata buvo sudaryta 34 000. Mes sutaupėm beveik pusę lėšų. Ir ką gavom? Nieko mes negavom. 10 rublių. 10 rublių gavom. O visi kiti, kur pinigai nuėjo, tai paskui man sakė, kas pasidalino.
Tai buvo mano paskutinis filmas filmuotas. Ne, tiesa, dar su Starošo tautinio olimpiadą filmavau kaip operatorius grinai. Tai čia kurie metai? 89. Ne, 90 jau. 90 mano. Tai čia blokada buvo? Tada per blokadą, tada giduodavom, tai aš irgi ir savo 30 litrų benzino, ir iš žento 300 litrų atėmiau, sakau, nieko pavaiščiasi piešęs. Ir supylėm vairuotojai į baką ir važinė. Nu, kai kur gaudavom ūkiuose, kad kol nežinojo, kad mes kritikinį filmuojam. Tai mūsų šelpdavo, kai kur tai pildavo benziną, bet porą lašų. Nors kai kurie ūkiai turėjo didelės atsargas. Net žemėm įkastos cisternos buvo su benzinu. Karo, kada buvo filmuojami tie kino žurnalai visi, kadangi aš ir šito operatoriaus padėjėjų buvau, kurį laiką dirbau ir su Poičenka, ypatingai su Poičenko operatorium labai daug jis man davė, reiškia, tokių pamokų, išmokė, kaip naudotis ir apšvietimo, kaip montuoti, kaip viską, nes jis pats irgi viską gamino, jis karo metais į Poičenką perėjo per visą karo laikotarpį ir per Čekoslovakiją. Tarp kitko, apie Čekoslovakiją, tai noriu būtinai pasakyti, kadangi Poičenko jau Kauno kino kronikai buvo tikrai toks geras operatorius, bet ir pas jį, kai dirbau padėjėjų, paskui buvau pas jį, kada jis išvažiavo jau į Ukrainą, Kijevo kino studijai dirbo, mes su Putilovu buvom tokiam seminarė tenai, bet tai su juo susitikau ir jis pasakojo, kaip, reiškia, kada per Čekoslovakiją frontas ėjo ir jis filmavo, jis sužinojo, kad Praha turėjo savo pogrindinę karo metais kino studiją. Filmuodavo siužetus, bet montuodavo kino tokius apibraižo žurnalus ir nelegaliai rodydavo. Vokiečiai tarp kito sekė ir taip nesusekė, kur ta buvo laboratorija, kur ta kino studija buvo. O kai Poičenka, sako, Prahoje buvo, sužinojo, kad yra tokia studija, o tada operatoriai kaip nufilmuoja fronte ir veža į Maskvą medžiagą, ten ryškina, aprašo, kur kas filmuota, daugmaž pamontuoja, pasiima juostas ir vėl važiuoja arba skrenda į frontą. O Poičenka sako, aš sužinojau, kadangi ryškina čia pat, pagalvojau, ką man skraidyti pirmin atgal ten į Maskvą, jisai ten duodavo, jie išryškindavo, o jie pasigamino, pasirodo, super kontranegatyvų savo. Ir paskui visą tą filmuotą medžiagą turėjo ir jie apie Poičenką padarė dokumentinį filmą apie kino kronikos operatorių. Tarybų Sąjungoje buvo 2. Tai buvo šitą dokumentinis filmas apie Karmen padarytas, o daugiau nebuvo. Ir vienintelis dar antras Prahos padarytas apie tą Poičenką. Ir Poičenka sako, aš filmuoju tokią apibraižą, sako, jau liko kokias 3 dienas filmavimą, staiga atvažiuoja vairuotojas su administratorium, direktorius tave siunčia, mesk visus filmavimus greičiau į Kijevą važiuok. Tai sako, aš negaliu, man liko 3 dienas nufilmuoti. Nieko, palik asistentui, tegu nufilmuoja už tave, o tu greičiau, nes direktorius liepia tave nuvežti. Aš galvoju, ką aš prisidirbau. Atvažiuoju, direktorius sako, nieko nežinau, iš Maskvos skambino, rytoj turi būti Maskvoje kino komitete 10 val. Iš ryto. Dabar galvoju, čia dabar. Nu tai sako, susirašiau, įskrendu į Maskvą, ateinu Maskvoje, pasirodo, tie iš Prahos atvežė 2 kino kopijas, vieną kino komitetui, o kitą jam asmeniškai padovanojo tą filmą. Tarp kitko, Gražuolę filmuojant, Lukšas labai daug ten savo įdėjo. Ant Žebriūnas leido jam
ir net perdaryti epizodus, kai kurios ten pagal Lukšą buvo daug kas yra gražuoliai. Ir irgi Lukšas ten, ar ten yra įrašytas Antropenir, yra. Tarp kitko labai lengva buvo dirbti, nežinau, kaip paskui prie kitų filmų, ar teko dirbti su juo, ne, su Lukšu. Aš per Lukšo filmą su savo žmona susipažinau. Ąžuolai virto, vadinasi, simboliškai. Nuvertau ir aš. O, kad jūs filmuojat povandeninės. Aha. Tai vat jisai sako, aš vat ruošiuosi filmuoti šitą tą vat, žmogus amfibiją. Ir sako, kiek gamina boksų, reiškia, niekaip neišeina padaryti, nu, ta prasme, kad hermetiškus padaro, bet sako, neįmanoma su juo filmuoti po vandeniu. Nes kaip plauki, vis tiek rankos juda, sako. Sakau, pas mane niekiek nejuda. Tai nuo ko tas priklauso? Sakau, priklauso nuo sparnų ilgio. Turi būti sparnai, bet ir šitą laiką ir sparnai neduoda judėti, ir svoro centras turi būti apačioj, kad trauktų į apačią. Tai sakau, aš dar ir šviną pridedu, kad būtų sunkiau boksą. Nors buvo padaryta taip, kad jeigu kas, kad paleidžiu kamerą, jinai iškildavo į paviršių. Reiškia, tokia neskęsdavo. Tai jis buvo man pasiūlęs, kad sako, atvažiuok tada su savo kamera, juostos duosim ir galėsiu pafilmuoti ir dar sako, kokį siužetą žurnalui. Vat. Ir aš buvau sutaręs, bet Batuneris neleido. Kategoriškai niekur nevažiuosi, yra darbų ir turi čia dirbti, nėra ko važinėti kažkam tai kažką tai daryti. Ir neišleido. Jis buvo vyrinžinieris tada, jo? Nu. Tarp kitko, Batuneris neturėjo ant manęs akės. Ja. Kadangi aš su juo porą kartų buvau susipykęs, nes su Lazėnu, kai filmavau filmą, ten daugiausia naktinių planų buvo. Ir tuo metu Batuneris buvo įvedęs laboratorijai tokią tvarką, kad jokių juostos bandymų nereikia. Laboratorija padaro instagramą, pasako, koks jautrumas ir filmuoja pagal tai. Nu ir aš pažiūrėjau pagal laboratorijos duomenis, pačią jautriausią juostą iš sandėlio pasiėmiau, visą jau ten seriją. Nu, išsiviniojau, nu ir filmuoju pagal tą jau laiką. Bet paskui mes nemažai buvom nufilmavę ir trečdalį filmo ir staiga man kažkaip toks, nu, tiesiog reikia pabandyti. Ir kadangi filmavom Kaune, o Kaune fotografijai dirbo fotografu ir labai geras fotografas, kino studijai pas mus dirbo tik prie vieno filmo, šitą mums nebereikia, noveliai. Nebeprisimenu pavardėjo. Tai aš atėjau pas jį į tą Laisvės alėjų foto laboratoriją prie savivaldybės, ten priešais kino šitą operos teatrą, operetės teatrą. Tai atsinešiau gabaliuką juostą, sakau, leisk man prasiriškinti, pažiūrėti. Kiek laiko reikia ryškinti, nu tai maždaug taip normaliai išryškinu, balta juosta nieko nesimato. Ir pasirodo vietoj to, kad laboratorijos duomenys buvo 100 kažkas tai 30 gostų jautrumas. Tai paskui, kai padariau bandymus ir pats bakelį įsiryškinau, buvo tik tai 25 gostų jautrumas. Kodėl ten tokius duomenius, kas ten laboratorijai tai padarė? Ir aš parašiau tarnybinį raštą, pareikalavau, kad vėl man grąžintų tą visą juostą, kuri nufilmuota. Batuneris kategoriškai ne. Negausi nei metro. Ir paskui štai turėjau po vieną dublį darydamas nufilmuoti likusi visą kitą filmą. Ir perfilmuoti viską ir su kita juosta jau žinodamas ten kažkokį tai ir 80 gostų jautrumo buvo tokia. Dar buvo jautriausia juosta
Bet visai kita partija pasirodė. Apsiriko. Nu, Batuneris vrednas visada buvo. Taip. Tau irgi? Ir man irgi. Ką jis tau padarė? Ne, nu tai. Ne tai, kad man irgi, aš žinau, palakai buvo skirstami net garso operatoriai. Kad aš esu prašęs, Zabulis sako, aš neturiu laiko, negaliu. Lipeika užsakominius filmus nenorėdavo garsinti. Ne, nu Lipeika geras garso operatorius buvo, tikrai gerai dirbo, į studijai daug padarė, tarp kitko su Zabuliu jie irgi nemažai visokių priedų buvo pridarę, kadangi magnetofono kada nebuvo, taigi patys gaminom, aš irgi vat, ir tekinau, dariau ir montavau, o jie darė šitą jau visą tą pajungimus, ten viską, vienu žodžiu, kad magnetofonus gaminom patys. Vat. Ir pradžioje studijoje ant savo pagamintų magnetofonų. Balsys darė savo, vat. Žinau, Ožechovas buvo pradėjęs daryti, bet taip, atrodo, nepadarė. Bet paskui liktai sakė, kad jis pagal savo brėžinius į Izraelį, kai nuvažiavo, nuvežė, kaip reikia padaryti, jie pagamino, sakė, nuostabiausias magnetofonas buvo. Ir visi filmai beveik filmuoti su Ožechovo to magnetofono įrašai daryti. Taip, kad... Tai kas to? Tai vat, ką noriu pasakyti, tai jeigu sakau, nu, leiskit man iš naujų tik atėjusių operatorių duokit. Ne, negalima. Ir būdavo, kad Zabulis, vat, tiesiog naktim su Zabuliu sėdėdavom ir šitą... Ir suvesdavo ten muziką, vat, viską sutvarkydavo. Paskui Juzonį dar. Tai va kažkodėl Juzonį leisdavo. Nu, jis su Zabuliu ten, kadangi žentas. Ar kitką buvau prašęs ir kad paskirtų. Ir ne. Kodėl? Tai va čia gal Batuneris skirstė. Batuneris skirstė. Jis ten kažko buvo vredina toks manim. Ja. Nes aš mat su Pajėdienė daug, o jie irgi biški ten pjovėsi, nu tai... Kas draugavo su Pajėdienė, buvo nedraugai su kitais. Taip jau buvo. Intrigos visur. Ne, nu tai tarp kitko tos intrigos prasidėjo, vat man kažkaip iki kariuomenės tų intrigų iki 52 metų tikrai nebuvo. Ir dar atvažiavus 49 į Vilnių, tikrai buvo labai draugiškas, geras kolektyvas, galėjai bet kurio ką prašyti, galėjai padėti. Vat. O jau sugrįžus 55 metais, aš pabaigoje metų, 4 metus prabuvau kariuomenėje, nepažinau kolektyvo. Kažkokie pasidarė visi pikti, nenori bendrauti, užsispyrę. Man tai keista būdavo, tai net Sasnovskis tada buvo direktorium, kada jau dariau, aš tas pats filmuodavau. Tai Sasnovskis, priklausyk, tas operatorius be asistento nevažiuoja į filmavimą. Užtaisyk tu jam kasetės, babūk už asistentą, nes neturiu laisvų asistentų. Taigi esu dirbęs prie tų tokių, nors pats jau turėjau operatoriaus kategoriją, bet dirbau kaip asistentų, užtaisinėjau kameras, statydavau kameras ir padėdavau filmavimuose. Irgi nenoriu sakyti pavardžių, bet tie iš institutą baigę buvo tokie žolinių pašarų gamyba filmas. Tai irgi sužinojau, kad Tautrimui, tarp kitko, irgi jau paskutiniais metais jam neduodavo net filmų. Tai jo pasiklausiau Tautrimo, kadangi Tautrimą aš pažinojau nuo tų laikų, kai jis pradėjo dirbti Vilniuje. Popova, Tamara Popova operatorė tokia buvo, jis pradėjo dirbti pas ją asistentų. Man atrodo, ir Mockus pas ją pradėjo. Bet
Tautrimas iš viso, jisai kamerą be štatyvo stovėdavo kaip įkalta. Vat. Tai aš Tautrimui sakau, ar sutiktum, sakau, pabūti operatorium. Nes buvo kaip, dėlėskim, aš pats operatorius režisierius, tai aš gaudavau tik vieną atlyginimą ir kažkokią tai dalį, dėlėskim, jeigu pats režisierius pats filmuoju, operatoriaus tik dalį pastatyminių. O tik kita dalis pastatyminių, nežinau, kur eidavo. Bet, tai Tautrimui sakau, kadangi vis tiek tų pastatyminių negaunu, tai o Tautrimas sako, žinai, aš sako, jau kitais metais išeinu į pensiją ir jau numatęs Nidoj nusipirkti tokį ar namelį, ar butelį, jis ten sako, ir gyvensiu Nidoj. Ir vat tada sutikom, jis nufilmavo pusę filmo ir susirgo, paguldė tada į ligoninę ir jis mirė. Ir dar aš atėjau įlankyti ligoninę, jis sako, žinai, man, sako, nepatogu, kaipgi, sako, kas dabar filmuoja, sako, nieko, aš nufilmuosiu, tu būsi vis tiek operatorium, gausi savo tos pastatyminius, viską. Tai jis jau ačiū, padėkoja ir nuvažiuoju į filmavimą ir sužinojau, kad jis mirė. Man paskambino Sosnovskis, sako, Tautrimas mirė. Bet šiaip tai jis buvo geras operatorius tikrai. Tai žinau, kai Nidoje filmavom tas Auksinės burės, ar mums nebereikia, paskui buvo pavadinimo, jisai tuo metu filmavo apie Nidos kopas. Tai koks geras filmas, aš jį kažkaip nesenai mačiau, ar archyve, ar kur ten žiūrėjo jį. Kaip gerai nufilmuota vis tik tai. Tais laikais, kadangi rankoje kamera, tai atrodo, kad lyg su vežimėliu važinėta, o ten eita su juo. Tikrai gerai filmavo. Geras operatorius buvo. Kai buvo 90-metis, tai mažai jau buvo atėję į prisiminti. Yra pas mane jo dar konvasas. Ja. Saugykloje apdaužytas, subraižytas. O tarp kitko noriu paklausti. Tam konvaso, tai tarp kitko su juo aš irgi baigiau filmuoti, paskui nuvežiau pas jį ir jis man buvo davęs raktą ir aš palikau pas jį namuose. Ten dėžiai nebuvo tokios škalės su spalvotais kvadratukais. Nes aš buvau padaręs, kadangi kai prasidėjo pirmieji filmavimai su spalvota kino juosta, pas musgi neryškino, reikėdavo ryškinti arba Rygoje, arba Minske ryškinom. Paskui dar Kodakoje sufilmavęs, tai Leningradė ryškino, kadangi atsisakiau filmuoti Liubošicui apie Kaliningrado jūreivių mokyklą. Visi atsisakė, kažkodėl operatoriai visi atsisakė, nors tai dokumentinis filmas. Nes tas filmas buvo numatytas Japonijai ikonografijos festivaliui. Pasaulinis toks festivalis. Kažkodėl visi atsisakė. Sosnovskis mane prispyrė. Sako, tu tik baigiai filmą, atidavai filmuok Liubošicui. O aš norėjau tada, kitą jau buvau pradėjęs ruošti, galvoju, kaip atsisakyti ir šiaip ir taip, tai aš pagalvojau, sako, čia tokia Japonijoje filmuoti ant tarybinės juostos, jokių būdų, jeigu Kodaka, tik ant Kodako, o Kodakas studija neturėjo. O Liubošicas į lėktuvą nuskrido į Maskvą ir gavo Kodaką ir pats atvežė tą Kodaką. Ir mane buvo kur dėtis, kadangi, sakiau, tik sutinku. Tarp kitko su Kodaku tai pasaka, teko dirbti, ne? Aš net Paskui su Fuji mes dirbdavom. Kaliningrado jūreivių toj mokyklai, ten tas diplomų įteikimas turėjo, ten visi giminės ateina, pažįstami. Ir ten nesalėje buvo, salė palyginus maža, bet tokia foje. Ilga, aš nežinau, turbūt ilgesnė negu mūsų paviljonai, bet tik tai gana siaura ir tokias kolonas, ir daug langų. Tarp už tų kolonų, ten jinai
šitą įstiklinta visa buvo. Ir galvoju, o turėjau prožektorių tik tai 4 pasiėmęs, kadangi buvau pasidaręs taip filmavimui, aš turėjau 1500 prie kameras pasidaręs tokia. Jeigu reikėdavo, tai ranką ištiesiu ten arba su kamera pritraukiu. Ir labai nedaug tos aparatūros, nes vienas apšvietėjas tik buvo su mumis ten Kaliningrade. Koks? Ir galvoju, kaip dabar nufilmuoti bendrą planą. O Liuboštas man būtinai bendri planai reikalingi. Tai aš ten tokį stalą pasistačiau, kurio jau pasilipęs galėčiau nufilmuoti bendrą planą. Ir kas 3 koloną pastačiau po to tas veidrodinis apšvietimą. Paskui, kada išryškino, aš net nustebau, ten, kur nebuvo apšviesta, parketas matosi. Prasidirbė viskas, net tos siūlės matosi parketo. Vat jos, nežinau, bet ten tikrai kodakas geras buvo. Tai pas Tautrimą yra ta lentelė, ne? Tai nežinau, ten buvo toj dėžiai. Ir tarp kitko tą lentelę aš pats šitą sugalvojau, ne aš nebeprisimenu kas. Tai vat Maskvoje, kada tos filtrus susakinėjau, tas operatorius, jis man pasiūlė, kadangi, sako, pradedi filmuoti ant spalvotos juostos, sako, aš tau siūlau pasidaryk, aš sako, ir jis man parodė. Ta lentelė, reiškia kaip spalvota, tokie ryškus popierėliai, arba aksomas, ar medžiaga kokia. O aš tada turėjau nusipirkęs eksponometrą Luna Siksą. Tai ten buvo tokia lentelė ir ten, va taip, laikai prie šviesą. Ir ten etalonas, juostelė tokia, ir ta juostelė parodo, su kokiu filtru reikia filmuoti šitą prie tokio apšvietimą. Tai aš turėjau tą eksponometrą ir buvau nusivežęs tada į Maskvą ir tas operatorius, sako, čiagi nuostabus dalykas. Bet, tarp kitko, aš išbandžiau, kodėl Luna Siksas vadinasi. Reiškia, prie mėnulio šviesos galima nustatyti šviesą. Tai pas mane Birutės gatvėje, kai gyvenau, ten langai ir laukia ant stulpo žibintas, šviesa tokia kaboja. Ir per langus kiek šviesos kambarį, kai akis pripranta, gan šviesų. Tai aš po stalu su tuo eksponometru išmatavau kokią ekspoziciją. Tai man parodė ten 4 valandų. Tai aš pasistačiau fotoaparatą, į laikrodį pasižiūrėjau, žadintuvą ir paspaudžiau. Fotoaparatą atidariau objektyvą ir palinojau mėgoti. Man sučirškė telefonas, šitas žadintuvas, išjungiau fotoaparatą, išryškinau juostą, apšviesta nuostabiausia. Ten buvau nuotrauką padėjęs ir su tuo fotoaparatu, nuostabiausiai. Reiškia, koks buvo jautrus tas Luna Siksas. Tai jis pagal tos etalonus pasidariau tą apšvietimo tokią lentelę. Ir ją aš nufilmuodavau su kiekvienos kasetės paskutiniu kadru. Ir laboratorijai, kada prašydavau, kad tie, kurie nustatys šviesą, žiūrėtų pagal paskutinę lentelę. Nes lentelė yra ta lentelė kaip negatyvas. Ir gaunasi juostai kaip pozityvas jau. Tai jiem labai lengva būdavo nustatyti šitą šviesas. Ir ta kova su piktžolėm man ryškino Minske. Ar Kijeve, ar Rygoje, nebent nesvarbu. Ir ten pasakė, visas negatyvas yra, kai sakė, na pridėlė braką. Sako, jeigu reikės į kopirų fabriką atiduoti, nepriims. Aš tada man filmavo tam filmui multiplikaciją.
Ten, tarp kitko, Davidovas esu pasakojęs, tas, kur Mauglį filmavo, režisierius padarė tą visą multiplikaciją tam filmui. Ten 120 naudingų metrų išmėtyta po visą filmą. Tai ta šviesos nustatytojas tenai laboratorijai sako, žinai ką, atvežk man visą negatyvą ir aš tau atspausdinsiu su kokia nori šviesa. Tai sakau, ideali šviesa yra 11, žinai, kai buvo, skaitydavo visada. Tai sako, gerai, aš tai jau padarysiu 10, 11, 12, 3 šviesom. Jeigu apvirų fabriką, pamatys mano parašą, net netikrindami priims. Ir tai, kas buvo, sakė, vat, Brokas, jis sakė, gi nuostabiausias negatyvas, sako, ko jie nori. Ne, nu tai kada jau kino studijai šitą Paliosavo gimus, darbo jokio, o iki pensijos dar man trūko šitą stažą. Ir kai paskaičiavo, o tuo metu gi buvo mūsų valdžios priimtas nutarimas, kad skaičiuoti tik gal paskutinius 5 metus. Tai reiškia, gavosi, aš 2,5 metų dirbau, o iki pensijos dar 2,5 metų, reiškia, jau kai reikėjo skaičiuoti pensiją, mano gaunasi, kad aš 2,5 metų, o kaipgi filmuose būdavo, baigi filmuoti, kiek ten mėnesį ar 2 gaudavo 100%, paskui 50% ir paskui 0. Tu jokio atlyginimą negauni. Prastovai tiesiog. Ir pas mane gavosi, kad aš išdirbau ar 1,5 tik tai metų, iš tų 5 metų. Ir man, kai priskaičiavo pensiją, tai net 100 litų nebuvo. Tai paskui visą laimę, kad operos ir baleto teatro ir aktoriai ir balerūnai didžiausius protestus parašė valdžiai ir tada Landsbergis leido žmonėm pasirinkti bet kokius 5 metus iš savo darbo jau stažo. Tai aš archyvuose priėjau prie archyvų ir pradėjau nuo pirmųjų savo tų darbo metų, atsirinkau 5 metus, kada buvo daugiausia honorarų, daugiausia šitie potiražinių, nes buvo daug kur tie potiražiniai tai būdavo už scenarijusgi. Tai kadangi būdavo nemažai scenarijų surašęs ir bendraautorius, ir vienas net esu parašęs scenarijų, tai taip, kad gavosi, susirinkau 5 metus, kada mano vidurkis gavosi 5,000 rublių. Ir kaip nekeista, paskui, kad autorinių teisių agentūrai aš pasėmiau šitą pažymą, pasižiūriu, 5,000 rublių, brūkšnelis, 50 litų. Tai tai priskaičiavo, nes man paskui aš nuėjau aiškintis, tai man aiškino ministerijai, ten finansų, kad sako, žinai, jeigu mes būtumėm paskaičiavę tau, kokios tu tos gaudavai atlyginimus ir honorarus, tai sako, mes turėtumėm tau čiut ne 5,000 litų mokėti pensiją. Taip negalima. Svoločiai. Tai kaip aktorium tapo? Kaip aktorius. Na tai va, kadangi studijoje Paliosavo, darbo nebuvo, tai pradžioj, tarp kitko, Federavičius dirbo operos ir baleto teatre, kokis jis ten garso režisierium ar kaip ten vat. Tai jisai ir dar, sako, renka mimansui žmonių reikia teatrui, nes niekas nelabai nori eiti už tos 30 litų. Nes mokėdavo tai ten daugiau, 50 atrodo litų, bet išskaičiuodavo, kad į rankas 30 litų. Bet aš galvoju, aš nieko, kur aš dabar jokio pagal savo specialybę darbo negausiu, nieko. Tai aš įsidarbinau mimansų operos ir baleto teatre.
Ir paskui, kai būdavo skelbimai, kad renka epizodam, atvažiuodavo, filmuodavo kokias tai grupės Lietuvoje, kad renka masuotieji žmonės. Vat. Ir tada vat, Elžbietos tos filmui rinko ne tik masuotę, bet rinko ir aktorius. Ir aš atėjau ir tada užrašinėjo iš tų buvusių senų režisieriaus asistenčių, aš nebeprisimenu pavardės, kad jinai man sako, žinai, aš tave ne į masuotės, o įrašysi į aktorių sąrašą. Sokolavaitė. Ne Sokolavaitė. Vida. Tada jinai ne... Dalytė buvo. Marytė buvo... Dalia. Dalia turbūt, kad mane įrašė vat, į to ir bandė kaip aktorius. Vat. Nu ir ten užduodavo klausimus, reikėdavo atsakyti. Vat. Tai iš aktorių vienintelis paskui praėjo, kadangi irgi jie taupė pinigus, praėjo Panevėžio teatrą, koks tai aktorius, kuris kalbėjo angliškai. Tai jį paėmė, kadangi jam reikėjo ten su tekstu. Vat. O ten kitus, vat, kuriuos išrinko, tai jau ne masuotei, o karalienės patarėjus. Vat. Bet ten dauguma buvo iš Anglijos atvažiavę, bet irgi jie be teksto buvo. Ir jau praėjo tas laikas, kada jie ten sakė, paskambis, jeigu priims. Ir prieš pat filmavimus man skambina ir sako, tave režisierius patvirtino. Tai sakau, kaip, na, ašgi ne aktorius, ten nieko, kaip aš ten praėjau, nieko, sako, atvažiuok, sužinosi. Atvažiavau, pasirodo, tais laikais buvo tapytas koks tai didelis paveikslas, didelio formato, kur karalienė Elžbieta ir su savo patarėjais. Ir patarėjais ir konsulais. Ir pagal kokį tai lik ispaną, mano veidas buvo panašus, tai man už tai mane atrinko. Tai tarp kitko buvau pasodintas net šalia šitas, kuris vat, karalienės meilužių buvo kaip tas aktorius, kuris daug filmavosi. Nu, pavadį irgi, nu, turiu kažkur tai galėčiau pasakyti. Nu, gal nelabai jau svarbu. Nu, vienu žodžiu, kad beveik taip, kad tenais netoli karalienės. Ir šitą, vat, su karalienė tą labai pavyko gerai, nu taip, draugiškai net pasikalbėti, nors per vertėjus, nors ten keli buvo ir angliškai gerai mokėjo. Jinai visus susikvietė, specialiai sako, aš noriu susipažinti su kiekvienu savo patarėju. Bet kas jūs kur, kaip, kas, vat. Kiekvienas prisistatot, apie save papasakojat. Kadangi jinai Helen Mirren, tai jinai dar pradžiojo Henrikas Mikalauskas, H raidės mūsų sutampa. Vat. Paskui pasakiau, kad aš kino studijai dirbau tie užsakominius filmus, tai tarp kitko jinai tada, aš turėjau tos vat, kasetėse kopijas tų filmų kai kurių, tai jinai paprašė, ar galėčiau, sako, aš pasižiūrėti, nes sako, aš gyvenu privačiai, turiu, reiškia, vaizdo magnetofoną, televizorių, sako, ir laisvalaikiu, sako, aš labai mėgstu dokumentinius filmus visokius. Tai aš jai apie 10 filmų nedaviau. Tai paskui jinai peržiūrėjo, sako, kai kurios aš nežiūrėjau po keletą kartų. Ir tarp kitko, paskui sako, aš suprantu, kokia buvo propaganda, kadangi tą paskutinį mūsų filmą, vat, šitą apie žemės ūkį, tas, kur kritikinis, sako, parodo, kaip iš tiesų buvo, o kaip buvo daryta pagražintai viskas. Nes filmai, vat, kai šitą šiuolaikinio kaimo grožis, kurį va tarptautiniam tam Liubline festivalė gavau pirmą
premiją ir aukso medalį. Ir va čia 2 prizai. Tarp kitko yra va šitas va, paveikslas. Čia yra kaip prizas už filmą. O šitas va, natiurmortai, noriu pasakyti, šitam festivalį Liubliną buvo privačiai atvažiavus ten pas kažkokius tai giminės dailininkė. Ir ten irgi jai pasiūlė ateiti pasižiūrėti filmus, šitos vat, jau filmus tam festivalį. Ir jinai atsinešė va šitą paveikslą, tą natiurmortą, ir pasakė, kad filmas, kuris man asmeniškai patiks, aš padovanosiu šitą vat, laukinių gėlių natiurmortą. Vat. Ir vat sutapo jos požiūrį su žiūri. Taip, kad man čia ypatingai net malonus tas jos asmeniškas prizas. Henrikai, dar vienas momentas. Dabar ta istorija, kodėl atsirado Enrikas, o ne Henri. Tai vat. Iki kariuomenės turėjau pasą su vardu Henrikas. Aišku, rusiškai parašyta Genrikas, G raidės gi nėra. Vat. O grįžęs iš kariuomenės, šito metrikus smetoniškus, sakom, mes neskaitai, kad tai dokumentas, negalim tau paso išduoti. O pasas senasis, kai ėmė į kariuomenę, buvogi paliktas karo šitą komisariatą ir paimtas ir jisai dingo, pasirodo. Tai aš nuvažiavau į Kauną pasiimti metrikų kopiją ir man jau kopiją darė nebe iš bažnyčinių archyvų, o tarp kitko buvau krikštytas Vytauto bažnyčiai Tumo. Vat. Net metrikuose man kai gaila buvo, kad tos metrikus aš kai parodžiau, man net negražino. Aš paprašiau, sakau, jūs man gražinkit, man prisiminimas, vat. Nes ten buvo Vaižganto Tumo parašas po metrikais. Čia jau kaip istorinis dalykas man asmeniškai, bent ne, tokie yra sunaikinami. Vat. Na ir vat, man iš archyvo perrašyta iš šitos bažnyčinės knygas jau nebe Henrikas, o Enrikas. Vat. Ir išdavė tą naują nuorašą Enrikas. Tai vat jau pasą gavau Enrikas. O iki tol vat, likę visokie dokumentai buvau Henrikas. O kai norėjot, kad pataisyt? Tada negalima buvo. Tarybiniais laikais nepriėmė. O jau nepriklausomybė, jau aš galėjau, galima buvo ir pavardės keisti, ir vardus, ir ką nori, ir raidės visas. Bet mano šitą taupomoj kasoj, kur buvo likę tie pinigai, kur į Maskvą buvo išvežti tie iš taupomųjų kasų, bet knygutė buvo likus. Ten buvo parašyta Enrikas. Tai aš su teisininkais įsiaiškinau, kad jeigu man parašys Henrikas, jeigu tos pinigus kartais gražintų, aš jų negaučiau, nes vardas netitinka. Nu tai aš pasilikau jau Enriką. Turėjau nuotraukas beveik visų tų dirbančiųjų, kurios paskui man dingo. Šitą, kadangi Antakalnį kabinoj turėjom keli operatoriai vieną kabiną ir ten man aš kai filmuodavau, tai visada tos visokius vaizdus, viską pafotografuodavau. Vat. Ir paskui buvau padaręs tokį archyvą, negatyvas, 1:1 atspausdinta, vat ant 305 juostos ir aprašyta, kur fotografuota, kokia vietovė ten, kas vat. Ir vat visas šitas archyvas man dingo. Tai aš nežinau, aš nemanau, kad iš operatorių, turbūt asistentų, nes ten asistentai keisdavosi, gi buvo tuo metu, kad asistentas vienas tai pas vieną operatorių dirbo, tai pas kitą, tai paskui man ten ir juostos, pažiūrėjau, keletą dėžučių trūko, vat, tai reiškia naudodavosi matyti ir pasiimdavo. Na ir vat visas tas archyvas dingo. Ir ten buvo nuotraukų dar tų senų iš Kauno kino kronikos ir tų neliko.
nes aš ten irgi pafotografuodavau, vat, ir tą Buivydą su Buivydienė ten, kai tos titrus ten filmuoja. Tai sako, aš pasimdavau žibalą, nueidavau į užfrontę, kokį, sako, bakelį surasdavau, įpildavau žibalą, išardydavau visą kamerą, išplaudavau, surinkdavau vėl ir vėl filmuoju toliau. O žibalų, sako, senai išluosti, net tept nereikėdavo, eidavo kaip su sviestu patepta. Tai jis pats, sako, visą karo remontuodavo pats kameras. O kameros buvo kokios KS tada, ne? Aimo buvo, paskui Debriel, kur rankota sukama. Karo metu tai buvo KS-ai tie, KS5 tenai, ne? Ne, tai buvo karo metais rusiškos buvo, bet jisai Poičenka, jisai kaip per visą frontą ėjo, jis sako, Vokietijai surado šitą amerikonišką, šitą Imo, naują beveik, vat, su ją filmuodavo. Vat, kad sako, aš paskui tą tarybinę grąžinau, nes jinai man ir užsikirzdavo, o sako, ir turėjo gerą asistentą. Ir tos Seimo kelios kameras buvo, jis turėjo net ir Kaune, vat, ir turėjo tas su L. Ta Debriel. Tai sako, mes tam asistentui duodu, jis filmuoja su viena kamera, aš su kita. Sako, tai aš jį pafilmuoju, tai mane jis pafilmuoja. Tai už tai tam net čekų filme, sako, yra daug kadrų, kur aš esu nufilmuotas, va, sako, dėka asistento. Prisukamas? Aimo tai prisukama su spiruoklė, o šitą Debrytai su rankena. Nors jis paskui, sako, surado ten jau kokioj tai studijai akumuliatorių, paskui surado varikliuką, kad galima vietoj tos rankenėlės įdėti jau motoriuką. Tarp kitko, ne šitoj vat Vytauto Mikalausko knygoj, kiek prisimenu, yra nuotrauka, kur apie Kauno kino kroniką jis aprašo. Va, čia Uzdonas filmuoja su tokiu žemaičiu asistentu. Va, čia mano nugara. Čia Uzdonas, ar čia Uzdonas atrodo. Čia reikia sudnimo stiklo žiūrėti. Sėdama. Nes tą knygą turbūt turit, ne? Ne, aš tai neturiu šitą. Neturi? Gal Živilė turi. Šitą, nes aš turiu, nes man... Padovanojo. Vardinis, jo? Aišku. Žydrai horizontą. Nu, autorius pats. Gražu. Kaip sako mano anūkas, smagu. Aha, čia Uzdona. Čia Vainulavičius šalia, ne? Vainulavičius. Ne, Vainulavičius jau buvo Sibire. Čia vat toks Čižiniauskas. Su Tadu Balsiu, tai jis kino mechanikas. Jis Paryžiui baigė kino mechanikų mokyklą ir dirbo Paryžiaus kažkokiam kino teatre. Ir iš pat karą grįžo, sako, būčiau žinojęs, nebūčiau grįžęs į Lietuvą. Vat. Tai paskui nežinau, lyg girdėjau, kad į Sibirą išvežė, o ką jis pat kino mechaniko dirbdamas Paryžiai kino teatre. Ne, nu tai tokie laikai buvo. Čia neprisimenu, kažkas lipa. Tai va čia važiuojant į filmavimą. Palutarka čia? Palutarka. O kas ta moteris? Čia moteris, jinai... Ta dailininkė, ne? Ne. Čia pavardę tuoj prisiminsiu, jinai redaktorė dirbo, tekstus rašydavo. Jinai lietuviškus tekstus rašydavo. Tarp kitko, Kaune dar Vilniui, kad labai tiksliai lietuviški tekstai būtų. Mat net į tą filmą Savanoriai, klausyk, nu tai
Aš garso operatorius, aš nesuprantu dabartiniai tie garso operatoriai, ar nemokšas visiškai, kada pašnipždom kalbą, nieko supras negali. Nu, su video kamerom, tuo pačiu metu rašo, dar uždeda muziką, tai nieko ten nesigirdi. Nu, tai bet tokius dalykus, tai tada praleisdavogi, reikėdavo pergarsinti, dubliažus. O čia taupo pinigus, čia taupo pinigus. Nu, tai bet tai žiūrovo sąskaita. Taip. Man neįdomu, aš negirdžiu teksto. Dabar Juodosios našlės irgi. Nežiūriu aš niekada. Ne, nu lietuviškus aš pasižiūriu, man vis tiek įdomu, kaip nufilmuota. Kai kurie yra labai neblogai, nu vadidygimo sūnaus. Yra tikrai gražiai pafilmuota, gerai pafilmuota. Nu garsas, nors tu kauk. Tele3 ar kuris dirbo? Ne, jis su manim Baltijoje dirbo. Baltijoje dirbo, jo. Su Galina Dauguvietyte mes tam pačiam seriale dirbom. Jo. Nu tai Dauguvietyte tai vis tiek tai žiūrėjo, kad būtų kokybėgi. Nu, bet ten tuo pačiu metu įrašinėja iš karto, jo pergarsinimų nebuvo jokių. Kaip įsirašė, taip ir turi. Ne, nu tai bet klausyk, bet rašant jau, kada garso operatorius tai turi ausinės girdi, Nu, tai jau gali tuo metu sustabdyti kažkur tai žiūriu, Lipeikos tas, net kai filmuodavo juodai ir paskui pergarsindavo, tas padarytas toks, žinai, kaip bliūdas su mikrofonu, Jo. kur iš toli Ekranas nutaiskydavo per skylutę tiksliai į veidą žmogui irgi užrašydavo be galo tiksliai gerai juodą fonogramą. Mačiau aš tą jo bliūdą. Jo. Bet dabar jau jisai neišlikęs, nežinau, kur jisai yra. Pas jį gal namuose. Nuvažiuosim kada ir pas jį. O čia yra įstiprintuvą arba į magnetofoną. Perėjimo, kad jau ausinės ką? Ne, nu tai neužsinės, tai man reikia, kad aš galėčiau klausytis plokštelės. O aš stiprintuvą neturiu, garsiakalbį. Garsiakalbį reikia. Nu, va, dalieskim, aš čia į tą magnetofoną Philipsą įjungdavau. Ten seną žydą vaidinau, tai šitą tik tai pirmam veiksmė, antram veiksmė jau laisvas būdavau. Tai aš per pertrauką išeidavau, tai sutikdavau ten. Ir Lipeiką ten esu sutikęs, ir šitą, viršininkas tas jūsų buvo. Kvietkauską. Kvietkauską labai tankiai sutikdavau.